Sveiki, mašinistai. Mūsų 11 diena prasideda nuo incidento. Važiavo mums šiek tiek į galinį sparną. Tai dabar aiškinsimės, ką čia daryti, kaip čia viską susipildyti. Kad daug matėm šitų režimo bokštelių, bet šitoj zonai tai jų yra bet kiek. Akis išmato. Aišku, gręžiančių gal nedaug yra, bet jų čia yra bele kiek. Keli tūkstančiai. Atvažiavom prie Ramiojo vandenyno pakrantės. Pažiūrėti į smėliuką ir kaip tas ramusis atrodo. Ar tikrai ramus. Brendam per smėliuką. Žiūrėkit, leidžia su mašina visai važiuot. Ten gal ir buvo mašinų keliuks. Pas mumis could never. Tik tie gelbėtojai važinės mašiną. Netgi Tesla atvažiavusi prie vandens. Eina savo. Nebijau išklimt tokiam čia. Bet koks minkštas smėliuks. Bet visas paplūdimys su mašina. Žiūrėkit. Kokie 25 metrai nuo vandens. Kur tai matyt? Tik jau ne Amerikai. Galima tiesiai vos ne į vandenį važiuoti. Ar jau girdit vandenyno garsą? Nu, einam arčiau vandens, ieškot, kur tas bangos. Kas per gyviai? Įdomus. O, kokia kriauklė, kokia dydžia. Palauk, aš tau paimsiu delnus. Gali nafotkinti? Taigi, tai yra portugališkasis laivelis. Šie laiveliai plaukioja dideliam grupėm. Gyvena vandens paviršiuje. Šitas mėlynas burbulas padeda jam išsilaikyti viršuje. Vėjas, aišku, jį gali nuplukdyti kaip laivelį, bet kilus audrai iš to burbulo išeina ir gyvūnas panyra po vandeniu. Minta žuvimis iki 30 cm, paralyžiuoja žuvis, tai reiškia toks kaip medūzinis gyvūnėlis, žmogui irgi galimai pavojingas, o jo nuodai prilygsta kobros nuodams. Kėliai kiti vaikšto, va, bele kiek jų. Nebėkit, tilvikėliai. Pasiklausykim vandenyno garsą ir bangų. Nori išmauti vandenynas.
lėtas bangavimas. Kaip pažiūrėkit, kaip tie paukštukai bėga nuo vandens. Čia koks tilvikėliai tiktais gaudo kažką tai. Kaip moka bėgti pats nuo bangos. Grupiškai. Dėmesys visiems mašinoms, žmonėms, arkliukams, kitiems gyvūnėliams. Kaip jums patinka bangos? Šiandien nelabai didelės, bet žalia spalva. Užsukom į drive-iną, Uoliai drive-inas, kino teatras. Atvažiavom pažiūrėti TNS Random Travels filmuko. Ten į pievutę sustoji ir čia va toks ekraniuks didelis. Galima iš pievą žiūrėti TNS Random Travel filmukas. Rytas 12 diena, pažiūrim pirmas viešbutanas, kuris turi šiokius tokius pusryčius. Tai jogurtėliai, košelės, kumpis, kiaušinienė, putės, džemai ir karšti blynai. Patys įsikepti galim blynų. 12 diena, dėja jau paskutinė mūsų kelionės diena šiandien. Šiandien pradėsim kelionę namo. Bet dar prieš vykstant namo turim nedidelį planelį. Tai pakrantę, Ramiojo vandenyno pakrantę, važiuoti link Los Andželo. Čia matom kai kuriuose vietose uždarytas kelius, reiškia greičiausiai vis dar yra po gaisro nepravažiuojami, bet pavažiuosim pažiūrėti, gal kažkur kažką pamatysim, kaip kas ten beatrodo dabar po 4 mėnesių. Va, taip atrodo Ramiojo vandenyno pakrantė. Netoli Santa Barbaros. Eisim tai pažiūrėti, ten kažkoks tai objektėlis yra žemiau. Žiūrėk, nelabai galima vaikščioti. Ale, uždrausta. Du dailūs tilteliai, mes neteitume pažiūrėtume, tai čia nelegalu būtų neateit pažiūrėti. Jėlab, kad čia buvo kažkokia netgi info lenta. Čia žuvitakis padarytas keliauti į viršų, bet kad tų vandens net nebėra senai. Nu, bet kiek gražus tiltelis.
Čia va geležinkelio tiltelis. Šiandien bangos ir vandenyno garsas daug geresnis. Bangų mūša. Gražus tiltelis geležinkelio. Tikrai graži vieta. Keliukai. Eukaliptų giraitės. Bandom vis privažiuoti prie pajūrio. Bet daugumoje vietoje privačios rančos ir sunkiai sekasi kol kas. Priekyje ranča Dos Pueblos. Čia jau bičias. Porą kilometrų tęsiantis ta. Bičias, bet bičias irgi privado. Norėsi nuvažiuoti, be šansų, gausi baudą. Santa Barbara Harbors. OMG, Santa Barbara serialo uostas. Nelabai žinau apie ką, bet tokį. Iš kur tu gali žinoti? Net ir mes pamiršome. Tavęs dar nebuvo, kai šitą filmą rodė. Okay. Va koks geras vaizdelis. Palmės, visiška Kalifornija. Kalifornijos vajas. Ar kaip ten? Gal alėja? Dar vienas Cybertruckas. Baltas. Sidabrinis. Baltas. Nerudėjančio plėnas spalvos. Okay. Ačiū. Kaip dabar, tiltas, ant tilto, bet kiek namų. Yra vieta. Rimtai? A jo. Susimokėt kiekvieną. Jehovos liudytojai visur būna. Panašu. Public parkings. Susimokėti už parkingą. Pažiūrėkit į palmytės. A čia ne dvirkų toks, kažin, iš visai gal reikėtų į tą pusę ten. Čia bendro naudojimo taksai. Dvirkos, bėgikai ir pėstieji. Kas čia per tiltelis? Panašus į Palangos. Šiandien lyg ir nėra labai debesuota, bet
Holivudo ženklo vėl nepamatysim, nes neįmanoma per tokius debesis. Bet nieko tokio. Važinėjęs tiltą su savo pikapais. Neatrodo tas tiltelis toks tvirtas. Bet jau. O čia reikia kažkoks ryšuliukas kriauklių, ne viens. Čia gal tilts išgelbėta. Čia viskas. Atrodo, kad to įlūš. Mes jau ir ant tiltelio. Toks padėvėtas tiltelis jau gerokai. Bet kai toks judesys mašinų, tai čia nieko keista. Kad taip greitai. Žiūrėkit, kokie akmenukai. Son-in-law graduated from the Naval, graduate school. Oh, yeah, the Navy postgraduate school. Right. Kainelės irgi amerikietiškos. He graduated and they were at graduation and that's where they were. Literários. Projeto assim. There's a famous one called the Grotto. Akvariume mėsytės laukia. Krabšeliai, jos visus šiandien suvalgys. Dieve, vargšai krabeliai. Čia kaip su karvėm ten, kur sakėt, čia krabų getas. Kaip jos išgelbėti? Tik dar blogiau. Išgelbėti iš jų. Gali nupirkti vieną ir išmesti į jūrą. Jie negyvena patį dugną. Kas mėgsta žuvis. Kaip reikia apsaugoti patranką, kad tikrai nešaudytų. Uždedi spyną čia, uždedi spyną čia, uždedi spyną čia. Ir dar uždedi spyną čia ir čia. Tarp paukščių kažkoks. Einam, pažiūrėsim, mane eins išlapt. Reikia kokios muzikos, kai yra vandens.
lošimas. Dar vienas laivelis, gan didelis. Norėtume šitam parkinge pasilikti nakvoti su kemperiu, tai vat pikinio sezono 45 baksai kainuoja, sezono metu 45 baksai. O kokio voverio kimarim prie vandenyno laukia šokt, kada čia bėgt reiks. Na, pažiūrim, kiek tu nebailus. Ateik. Nu, ateik. Ateik. Toks pakrantės keliukas. Nu va, atvykom ir į Malibu pakrantę. Budweiser Sports. Tai nėra alus. Važiuojam dabar kaip ir ale uždarytų kelių, nes buvo tik tais gyventojams čia galima važiuoti, tai čia visas nudegę rajonai. Žiūrėsim, ar pavyks tiesiai nuvažiuoti Los Andželą. Gražus tiltelis savo gaminti ten gale. Čia turbūt pats jau centriukas tose Malibuse. Matas biškį apdegė. Kaktus. Šiek tiek, vos.
takas. Milžiniškas. Ten tų kalvų biški matos, kaip kur pasvilė lapai. Jaučiu, kad čia gal nėra taip nieko labai. Žodžiu, praėjom kontrolės punktą, kadangi turėjom šiandienos skrydžio bilietą iš Los Andželo, tai viskas gerai. Šiaip tai būtų garantuotai apsukę. Jie turėjo Arba, arba net būtų kokią baudą įpiešę. Ne bauda. Čia gan pozityviai, geranoriškai šiaip, sakyčiau. Bet vaizdeliai nekokie iš tikrųjų šone, tai Bet viskas nedegė. Žmonėms čia nuostolių. Žmonės po truputį orientuojasi. Medžiai kalne visi nukepę. Bet žolytė tokia jau kaip atsigavus, arba nedegė. Tai žolės gaisras yra greitas momentas. Čia visiškai. Bet kiek matosi visas nedegusias vietas. Ir mums čia bus pasisekę pamatyti nematytų vaizdų, manau. Kaip viskas atrodo po 4 mėnesių nuo gaisro. Visur vyksta daug Bet darbų. kiek čia tam kalne, tai čia belekas, tiesiog karkasai, žiūrėk, metaliniai. Karinė karkasą, bet tai čia va, O, keisčiausiai, aš kad kiek filmuoju. prie pat vandens, tai iš vis visiškai visi namai nudegė prie vandens. Nors va įkalnė tai visa dar kaip ir žalia. Gal ten gaisrai prasidėjo prie manęs. Nu, bet čia, žiūrėk, karkasai Čia tai va tik visi karkasai tenkins. Nesimato, biškė ne per tą tvorą. Specialiai uždėjo tvorą, kad tiek nesimatytų, ką čia įveikia. Bet kiek viskas nukepė. Keista, kad grinai tą visi Tai va, lyg niekur susiglaudę ir nieko. visą eilutę nuėjo. Tie labiau betoniniai kažkokie išsilaikė. Bet tai keista, kad elektros stulpai vos metiniai išgyvena. Tokie apdegę yra, bet va. Čia belė kiek tas viskas. Bet čia O, prie O, manęs čia vienodas tinklais. boružė. Mašinas irgi vis dar stovi. Poršelis vos sudegęs. Tai čia mašinų bet kiek. Čia kažkoks nams visiškai nieko nelikė. Aišku, kažkokios jau gal yra nuardė vis tiek per tiek Čia laiko. kaip daug yra jau nuardė. Vis dėlto 4 mėnesiai. Vienas kits eksponats likęs, o laiptai tiesiog į Let's get to dangą. nowhere. Stiklinė tvorelė. Realiai įspūdinga, kad tas stiklas išlaikė ir nesutižo. Kažkokį permitą, raudoną. Pakaitinę gavom. Vėl turim dar vieną mašiniuką. Dar vieną mašiniuką. Gėliką. Man atrodo, Maža kad šitas, kai būna tie tokie kariniškai atrodantis mašiniukai. Gėlę nori. Tvirtinimas turbūt. Valgytės va, visas. Visas palmas šlaite.
kaip ir arba atsigavę šiek tiek. Tai atrodo baisiai. Visas keliukas plytom, tik tais neduoda navigacija, nežino ką daryti, kaip važiuoti kitas amžiai. Mes važiuojam tiesiai per visą uždarytą zoną. Vieninteliai su Nevados numeriais, visus tik su Kalifornijos numeriais paleidžia ir kurie turi dono tokį gyventojo leidimą. Čia per uždarytą zoną labai daug važiuoja. Kiek čia daug. Panašiai, kad visą sieną apskritai ta dekoratyvinė nudegus. Bet metalas kažkaip. Bet čia va visur, čia labai stipriai nudegė medžiai. Gal taip neatrodo, bet iš tikrųjų tai bet kiek. Namo vienas švis nėra, kitas juodas. Juodas visiškai išdegęs. Visi tokie varganai jau. Oi, čia daug namų nudegė šis tai lomai. Namėlis. Likęs viens. Likęs tarp kaktusų paaugsmiai. Bet matyt dėl to, kad visas dar betoninis. Oi. Išdegė vartai kažkokie. Keista, kad degalinės taip išgyvena visiškai, jokio neturi. Ne pirmą degalinę visiškai sveika. Išvada. Degalai nedega. Nedegus degalai. Nors jie tikriausiai turėtų daugiau prieš tų gaisrinių visokių sistemų pasidarė. Net nenurūkusios esi. Gal nusiplovė per 4 mėnesius. Dar vienas leniuks visiškai išdegęs. Čia tas gal kur buvo ir samaškinis atvaręs kažkokiu tai būdu per aikštelę, bet čia tai tiesiog kai žiauriai čia likė viskas. Tik metalo laužynas atrodo visiškai. Metalas ir betonas. Čia baisiai atrodo šitą vietą. Neįtikėtina. Šitie jau neatsigaus. Juodi medeliai. Nu, dar žievė tai sveika, tai Ūšis. bet žievė sveika, gal. Iš ten, kur pradėjom, ten ir baiginėjom. Nuo Santa Monikos paplūdimio pradėjom. Route 66 ženklą taip ir nepamatėm, nes ten tokia nevykus aikštelė. Už 15 baksų. Kažkaip nesinorėjo mokėti dėl nieko. Tai va, dabar liko 11 mylių iki mašinos atidavimo. Atrodo 40 minučių važiuot 16 km. Įdomiai. Šiaip o dar galbūt neminėjau, bet įdomi sistema yra Amerikoje. Tai
su stop ženklais. Jeigu atvažiuoja, kas prie stopo pirmas atvažiuoja, tas per sankryžą irgi išvažiuoja pirmas. Tai nėra taip, kad kažkokios dar papildomos pirmumo dešinės rankos taisyklės. O Sofelė kažkokia. Reiks sofas. Galim paėm. Atilps į rankinį. Aišku. Vykom į paskutinę stotelę su mašina. Pravažiavom 3900 greičiausiai, gal net biškį daugiau, nes ne nuo pat pradžių nunulinom. Tai va, vidutinis kuro suvartojimas 29,6 miles per gallon, tai čia kokie 7,8 litrą šimtai. Nu, eisim į oro uostą, pridavę mašiną, žiūrėsim kaip seksis dėl įbrėžimo, kurį turim praeiti. Kaip lėktuviukai leidžiasi, krenta tiesiog iš galvos. Keliaujam check-iną daryti. Mūsų tokia vakarienė lėktuve. Vištienom su daržovėm, salotos šviežios. Šiaip daržovės, panelė su sviestu ir desertas. Tai šiais vaizdais ir baigsim savo kelionę. Tikimės, kad patiko jums ir pamatėte vakarinę Amerikos dalį. O jei sugalvotumėt patys nuvykti, drąsiai rašykite komentarų. Ačiū visiems, kurie paspaudė like, paspaudė subscribe ir iki kitų kelionių. O va po 16 valandų jau ir Vilniuje. Bet tai